Labas. Alo. Gerbiu Vaitkunikas, man čia trolina turbūt. Bet. Girdi, kanas. O, dabar girdžiu, dabar girdžiu. Tu mane girdi? Ja, bet Vaitkus yra geras žmogus. Ne, jis prorusiškas Lietuvos išdavikas ir šiukšlė, o ką? Bet jisai daktaras, jisai daug žmonių išgydė savo gyvenime. Tai nekeičia faktų, kad jis prorusiškas Lietuvos išdavikas ir šiukšlė. Bet jisai taip pat nekeičia fakto, kad jisai yra geras žmogus. Nemanau, jeigu tu esi tėvynės išdavikas ir propagandos skleidėjas ir tautos kiršintojas, nesvarbu, kad tu kažkada gerą darbą padarytum, nesi geras žmogus. Ne, toks jisai nėra išdavikas. Jis yra išdavikas, jis prorusiškas, propagandos rusiškos skleidėjas. Jisai nėra išdavikas, kadangi tu esi proamerikietiškas, todėl tu visus tokius žmones vadini išdavikais. Ne visus. Ir aš esu ne proamerikietiškas, aš esu Daugumą turbūt. prolietuviškas. Ne, tu esi proamerikietiškas. Nesvarbu, tai Vaitkus, aš jį vadinu prorusišku ne dėl to, kad jis tiesiog ne proamerikietiškas, o dėl to, kad jis yra labai daug kartų pasisakęs Kremliaus propagandą viens prie vieno. Ir pasiūlęs iš NATO išeiti, ir tiesiai Rusijos glėbį nueiti, ir pasiduoti nesipriešinti. Vienas prie vieno kartoja rusišką propagandą. Ne, Kodėl jisai jis yra nesakė, kad prorusiškas? jisai nori į Rusijos glėbį. O tu ieškotum literaliai tų žodžių? Jo, tų žodžių nesakė, bet nu. Ką reiškia išeiti iš NATO ir Ta tapti su prasme, tu Rusais ir tada draugauti su kaimynais? sukuri tai, ką jisai pasakė. Ta prasme, jisai, tu sakai, kad jisai kažką pasakė, nors jisai nepasakė ir dabar siūlai kažko ieškoti. Tu meluoji tiesiog. Ne taip veikia kalba lietuvių ir mes galime apsimesti, kad esam durneliai, bet kai žmogus sako, mums reikia pasitraukti iš NATO ir išeiti iš NATO ir draugauti su rusais, ką tai reiškia? Tai geriau draugauti su rusais nei čiupti amerikiečiams. Niekas dabar nečiulpia amerikiečiams, nebent tu savo laisvu laiku arba tavo motina, bet ką tai reiškia, aš klausiu. Ką tokie pasakymai reiškia? Tai reiškia, kad jis nori atsisukti ir duoti visas galimybes Lietuvai patapti Rusijos sferos dalim. Tai yra į Rusijos glėbį. Taip, Tai. bet šiuo metu mes esame amerikiečių vergai. Ne, tu vėl praleidai. Tai tu kai sakai, kad aš meluoju ir kažką sukuriu, ko jis nesakė, tu dabar pritarai, kad jis būtent tą reiškia tie jo pasisakymai, taip? Man visai nesvarbu, kai jisai tau sakė, nes aš nematau nieko Tau blogo, dika kad buvo jisai ten prieš tai, kažką tau blogo dika buvo pasakė. svarbu, nes tu sakai, kad jis nėra prorusiškas ir aš čia į Rusijos glėbį, kai sakau, kad jis nori Lietuvą pastumti, kad čia aš sukuriu kažką, tai aš nieko nesukūriau. Ne, jisai pasakė, kad jisai nori duoti žmonėm Lietuvos pasirinkimą, Jis pasakė, kad reikia išstoti iš kokia NATO, Lietuva kad turi mes būti. Europos Sąjungą stovim neteisėtai. Jisai menkina ir stumiant visų mūsų institucijų ir 100 kartų viską sako, ką Kremlius propaganda norėtų. Todėl jis yra prorusiškas ir jeigu mes padarytumėm viską, ką jisai sako, mes taptumėm Rusijos gubernija. Tai yra stumimas į Rusiją, tai yra Signataras Lietuvos Vaišvila išdavystė. padarė tyrimą. Man Vaišvila įdomu, tu Padarė kalbam dar apie tyrimą, Vaitkų kodėl taip. ir man dabar šitas neįdomu visiškai, jo niekas negerbė ir jo nuomonė visiškai nulio čia verta, mes dabar kalbam apie Vaitkų, ar jis geras ar blogas žmogus. Tai jis Lietuvos išdavikas, prie to jis yra prorusiškas ir jis nori Lietuvą pastumti į Rusijos glėbį. Prieštaravai, tai dabar pritari tam? Vaitkus. Nepritariu, Vaitkus remiasi Vaišvilos atlikta studija, kodėl Lietuva įstojo į Vaišvilos Europos Sąjungą atlikta neteisėtai. studija yra visiškai nieko verta ir mes įstojom visiškai teisėtai ir dabar pats Vaitkus jau nebekartoja to, nes pats suprato jau po prezidento rinkimų jis nustojo tą kartoti, nes kad tai yra visiškai kliedesys neapginamas. Taigi tu neturi jokio išsilavinimo, kodėl tu sakai, kad O tu Vaišvila kažką neturi blogo argumentų. padarė? Jeigu tu kritikuoji mano išsilavinimą arba mane arba mano išvaizdą, o ne mano argumentą, reiškia, aš laimėjau, tu nebeturi argumentų. Mes Europos Sąjungoje stojom Tu iš teisėtai. šiknos šitą argumentą išsitraukei. Kokį argumentą? Kad Vaišvila studija yra kažkokia bloga. Jom, Jisai turi tai yra. didesnį šitą išsilavinimą negu tu. Ne, jisai nesvarbu, kokį išsilavinimą turim ir nesvarbu, kas daktaras yra. Kai tavo Univerų argumentas netgi yra. nebaigė, tu analfabetas esi.
Su tavo akcentu aš atsargiai vadinčiau kitus, kurie ten universo nebaigė analfabetais, bet viskas gerai. Bet žiūrėk, kai tu naudoji argumentą, kad ES tom neteisėtai, tu automatiškai diskvalifikuoji save iš bet kokios diskusijos. Taip, va, išvilos, kai cituoji... akcentą turiu. Nelietuviška, gerai. Dėl šalies. Tikrai neįsivaizduoju. Grįžtam prie Europos įstojimo referendumo. Kodėl neteisėtai įstojom? Apgink dabar šitą nesąmonę. A, kiek aš pamenu, tai sakė, per mažas procentas, turi būti 75%, buvo toks argumentas. Jo, taip sakė, bet jie tada pamelavo, kam buvo. Nes tokio procento būtų reikėjo, jeigu referendumas būtų, kad mes norim atsisakyti nepriklausomybės. Bet buvo referendumas koks? Mes jos atsisakėm. Klausiu, koks buvo referendumas? Dėl stojimo į Europos Sąjungą ir mes atsisakėm savo nepriklausomybės. Taip, dėl stojimo į Europos Sąjungą. Kas nėra atsisakymas nepriklausomybės? Ir čia yra tas drastiškas skirtumas. Be abejo, kad yra. Nėra, nes kai tu, pavyzdžiui, žaidi krepšinį, žaidėjasi ir stoji į komandą ir tai priima į komandą, tu neatsisakai nepriklausomybės savo kaip žmogaus, ne? Mes kaip šalis įstojame Europos Sąjungą savo noru. Ir mes galim bet kada išeiti, jeigu norim labai, ką parodė, pavyzdžiui, Brexit. Taip, ir mes vykdome sutartis. Bet nepriklausomybės mes savo jokių būdų neatsisakėm ir tai yra nesąmonė. Ir referendumas... Atsisakėm. Referendumas neturėjo tokio teksto ir todėl nereikėjo 75%. Ar galiu paaiškant? Paaiškink. Landsbergis pasakė, kad mes, tai yra Lietuva, nevykdo nepriklausomos ekonomikos politikos. Tai reiškia, kad Lietuva atsisakė dalies savo suverenumo. Tu kalbi apie eurą? Ar pakankamai aišku? Tu kalbi apie eurą, kad mes įsivedėm apie... eurą ir nevykdom savo monetarinės politikos ir tai reiškia... Užsienio prekybos politikos nevykdo. Ką tai reiškia užsienio politikos? What? Užsienio prekyba yra reguliuojama Europos Sąjungos. Okei, čia... Man atrodo visų pirma ne. Kai šalis atsisako dalies savo suverenumo, šalis tampa net priklausoma. Kas būtų, jeigu mes dabar išėtumėm iš Europos Sąjungos? Mes atgal pradėtumėm patys prekiauti? Tai tik tai spėjimai, kas ten būtų. Mes turėtumėm prekiauti. Tai kaip tu galvoji, kas būtų? Bet paim Brexito pavyzdį, kas būtų, jeigu mes išėtumėm iš Europos Sąjungos? Pasižiūrėk į Iraną, ką daro Iranas? Aš pakartosiu trečią kartą klausimą. Kas būtų, jeigu mes išėtumėm iš Europos Sąjungos? Pradėtumėm patys prekiauti? Be abejo, taip, kaip tai daro kitos šalis, pavyzdžiui, Iranas. Tai reiškia, mes savo nepriklausomybės neatsisakėm. Mes vis dar ją turim, mes jau pasirinkam dabar bendradarbiauti su tom, kom norim bendradarbiauti. Taip, mes galim visada tapti nepriklausomais, tačiau šiuo metu mes praradom savo suverenumą ir esame nepriklausomi. Tu beveik pasakai teisybę. Mes priklausom Europos Sąjungoje, taip, mes priklausom, bet tai nereiškia, kad mes savo... suverenumą praleidom, nes tai mes savo pasirinkimu priklausom, kaip krepšininkas gali priklausyti komandai, tai nereiškia, kai jisai neturi laisvos valios. Jis gali išeiti iš komandos, mes galim išeiti, tiesiog tu naudinga. Tai yra iš dalies semantika, bet propagandistai tokie išdavikai kaip Vaitkus, jau matau, kad tau išplovė smegenis, sakydami, kad mes darome referendumą atsisakydami Lietuvos nepriklausomybės, kas nėra teisybė. Mes darome referendumą, kad prostitutė irgi visada gali pasitraukti iš savo biznio. Tu Vaitkų vadini prostitutę? Geras. Aš galvoju tik to. Aš vadinu prostitutę. Tai Vaitkus ir okei. Okay. O dabar grįžk prie temos. Ar dabar supranti skirtumą, ką reiškia priklausyti, pavyzdžiui, sąjungai, arba būti okupuotam, pavyzdžiui, ką Vaitkus galbūt norėtų su rusais, kur tu iš tikro neturi pasirinkimo ir prarandinti tą pasirinkimo galimybę. Nes dabar mes galim rinktis ir mes pasirinkom būti Europos Sąjungai. Jokios nepriklausomybės neatsisakėm, čia yra priešingai. Mes turim nepriklausomybę, nes mes galim išeiti, mes turim pasirinkimą. Su Rusais to pasirinkimo neturim ir tą jie pademonstravo daug kartų Lietuvai. Bet mes nevykdome nepriklausomas užsienio prekybos. Ir kas? Mes pasirenkam taip, nes mus pelningai ir apsimoka labiau. Lietuvos sienas kontroliuoja Europos Sąjungą. Kodėl tu praignoravai tik šitą? Nevykdom prekybos paskaipį... Būtent ką? Ir aš sakau, tai okei, mes pasirinkom tą, būdami laisvi, turėdami pasirinkimą, mes pasirinkom tą.
Jeigu nenorėtumėm, galėtumėm. Buvom laisvi, bet dabar nesam laisvi. Vis dar, ne, laisvė yra galėjimas pasirinkimus savo daryti. Mes vat juos ir darom. Pažiūrėjome savo lito. Tai prostitutė gatvėje irgi politika, daro savo norų viską subandytų, ar ne? Temas kaip greitai? Aš nekeičiu, tai vadinam analogiją. Kaip tau kitaip paaiškinti, aš nežinau. Jeigu tu gal aspergeris kažkoks ir nesuvoki tokio dalyko. Ne, aš labai gerai suvokiu, aš tiesiog tu nesiklausai ir sunkiai pasakyti kažką. Tai, kad mes turim pasirinkimo laisvę ir parodo, kad mes esam laisvi. Su rusais tu būtent neturi pasirinkimo laisvės. Faktas, kad sumažėjo suverenumas, tu gali kiek nori šnekėti apie pasirinkimo laisvę. Dabar mes praradome suverenumą. Mes nepraradome visų pirma. Ne tai, kad kažkas nėra suverenumo priekyboje. Jo, bet žiūrėk, mes monetarinės politikos tada irgi savo nevykdom. Ar čia sakytum sumažėjo suverenumas? Taip, be abejo. O aš ne, nes ne tą būtent tą žodis reiškia, nes mes galim rinktis, mes galim atgal, jeigu norim litą įsivesti, tai būtų tragiškas sprendimas, bet mes tai, turim žiūrėk, laisvę dar vieną kokį dalyką pasakys. Pala, ne, tu ne dar vieną pasakyk, o tu reaguok į tai, ką aš sakau, ir galbūt suprasi, kad mes turim laisvę pasirinkti, ką mums daryti. Mes dabar vat, pasirinkam savo monetarinės politikos nevykdyti dėl daug geresnių dalykų. Pavyzdžiui, eurą mes turim, kas mūsų ir ekonomikai tiesiog 100 kartų geriau. Mes pasirinkame būti Skandinavijos bankų sunimis. Jo, bet mes, gerai, galim taip tada interpretuoti, bet mes pasirinkame. Ar tau patinka būti sunimi? Pasirinkimas ir yra laisvė. Nu, visų pirma, jeigu tu save šuniu laikai, tai valio, aš nelaikau to, bet netgi pagal tą tavo logiką, tu paminėjai, kad mes tada pasirinkom. Tai yra, mes turim laisvę pasirinkti. Kai esi prie rusų, tu neturi laisvės pasirinkti. Vilkas yra laisvas, o šuo yra priklausomas. Nu, jis iš jų turi geresnę ateitį. Dabar nefantazuok ir grįž prie temos dabar, kur mes kalbėjom. Ar tu bent pritarsi, kad mes dabar turim daugiau pasirinkimo, ką mes darysim ir su savo prekyba ir monetarinė politika, negu kad prie ruso, jeigu rusas mum lieptų kažką daryti? Tai tu dabar tą patį variantą sakai, Europos Sąjunga nieko nesiskiria nuo ruso. Dar kartą pakartosiu klausimą, tai pagal, tu atsakyk į klausimą. Ar mes daugiau laisvių pasirinkimo turim dabar, būdami Europos Sąjungoj, kur mes galim rinktis, arba ar Rusijos, kai mes, pažiūrėjau, kupuoti buvom, arba gali išjungti dujas ir grasinti dujom, ir kur mes iš tikro neturėtumėm pasirinkimo? Tu biškį pasižiūrėk, tada buvo prieš 40 metų kažkoks laikotarpis, o dabar yra visai tai kitoks laikotarpis. Tai daugiau laisvų ir lyginis skirtingus laikus. Jo, ar... Tai prie Rusijos imperijos laikų iš viso nebuvo jokių laisvių. Ir netgi mašinų nebuvo, ir lėktuvų nebuvo, ta ką tu šnekėjo. Todėl mes ir pasirinkom geresnę Europos ir vakarų kryptį, negu... Ta... Nelygink skirtingų laikotarpio. Aš ir dabar sakau, nes Vaitkus dabar mus nori Rusijos glėbį gražinti ir dabar iš Europos. Jeigu dabar Lietuva būtų prijungta prie Rusijos, tai tokios pačios galimybės būtų. Ne, nebūtų. Arba bent jau daug mas tokios. Ne, netgi faktai rodo tą patį, kad nebūtų. Pasirinkimo laisvė mažėtų Lietuvos. Nes dabar mes turim pasirinkimo laisvę. Prie Rusijos pasirinkimo laisvė sumažėtų, nes Rusija yra atsirykusi ir net dėl to, kad nais Europos Sąjunga kažkas kodinaliai skyvės. Dėl to, kad Rusija, kaip jau nekartą sakė, užsuksim dujas visai Europai, pažiūrėjau, grasina. Ir jeigu tu nedarysi, ką jie tau liepia daryti, tu iš tikro neturėsi galimybės tiesiog pasitraukti nuo Rusijos. Tu būsi žlugęs. Bet mes gynių maldojom Rusijos dujo. Tai jo, duok Vaitkui porą metų ir pažiūrėsim, ką tau šikna pumpuos. Bet čia va tame ir yra klausimas pasirinkimo laisvė. Čia yra laisvė. Tu spėrioji, tu nežinai, ką ne, Vaitkus daryti. Ai, Vaitkus, aš žinau, jis Lietuvos išdavikas, jis aiškiai tą pasakė, įstoti iš NATO, Europos Sąjungą. Tai nėra išdavikas. Tu dabar kartoji, beje. Nu, tu niekaip to neįrodysi. Jeigu tu dirbi taip aktyviai prieš savo šalį, tu esi šalies išdavikas. Išdavikai yra tie žmonės, kurie pasikvietė vokiečių bazės į Lietuvą. Ne,
Išdavikai yra tie žmonės, kurie kartoja rusišką propagandą ir duchina mūsų institucijas visas, kelia nepasitikėjimą, dirba su kitais prorusiškai žmonėmis iš vien, niekina mūsų šalį. Štai yra prorusiški žmonės, kurie sako, kad mes Europos Sąjungai stovim neteisėti, kurie reikia pastraukti iš NATO. Čia yra prorusiški žmonės, kurie daro viską, kas Rusijos naudai, ko Rusija nori, koks Rusijos planas Lietuvai. Čia yra išdavikas ir prorusiškas žmogus. Nes Rusai ko nenori, mantas, ko nenori Rusai, tai kad pas mus būtų vat, ir NATO pajėgų, ir vokiečių pajėgų. Tai Rusai to tai tikrai nenori. Tuo tarpu, jeigu tu vat, priešinės tam, Vaitkus tam priešinas, čia yra prorusiškos pozicijos. Apie kitus veikėjus dabar kas yra pirėmai? Apie kitus dabar nekalbam, mes kalbam apie Vaitkus ir jis prorusiškas ir išdavikas. Tai apie tą pačius išdavikus šnekam. Nekeisk temos dabar, mes kalbam apie Vaitkų ir kad jis yra išdavikas. Aš nekeičiu temas, tu nesuvoki, kas yra apie jėnai. Ne, aš tau neleisiu šokinėti nuo temos prie temos, mes kalbam apie Vaitkų. O mokykloje istorijos nesimokinai. Tik apie Vaitkų dabar kalbam, dar kartelį pakartosiu. Tik tai dabar šnekam apie tavo pavyzdžius, o kitų pavyzdžių negalima, ar ne? Koks man pavyzdžius, aš cituoju, ką Vaitkus pasakė. Kokios Vaitkos pozicijos yra. Tai todėl ir kalbam tik apie Vaitkų. Išdavikas yra, kuris išduoda savo šalį. Taip. Ir šiuo metu išdavimas yra vokiečių pasikvietimas į Lietuvą. Ne, va, grįžai prie temos. Mes vokiečius pasikvietėm, rusai to nenori yra tikrai. Faktas. Tai kaip, tai tikrai mes to norim, mes lietuviai to norim, mes esam suinteresuoti, mūsų valdantieji, atstovaujantis lietuvius to nori, jie labai vienareišmiškai prabalsavo. Vienintelis, kas to nenori, tai Putinas ir jo bipčilpys Vaitkus. Valdantieji buvo išrinkti tik tai 10% Lietuvos gyventojų. Ne, Seime 50% balsuoja. Kam 7, pem, žiūrint, kurie... 10% Lietuvos gyventojų išrinko dabartinius valdančiosius. Čia kurią tu... Nu, kuri partija, nes ne. 20 metų Seimas. Aš galiu atsidaryti ir 10% ne. Atsidaryk konservatorius, kiek jų gavo balsų. O koalicija tik konservatorių? Jie pagrindiniai. Ai, tai biškiuką ne taip pasakai, ne? Jie sudaro ministrų kabinetą asilę. Atsiprašau. Tai pasakysiu, kiek... Atsiprašau, okei. Tuoj pasakysiu, kiek surinko. Mes pažiūrėsim. Kiek ten virš 20, atrodo, surinko. Rodik ekrane. Blet, ne šitas. Čia antras turas. Taip, Tėvynės ir konservatoriai 24%. Matai ekraną? Tu matematikos mokinaisi? Jo, mokinaus, tai pasakyk, kiek procentų? Žinai, kiek dalyvavo rinkimuose? Jo, čia rašo, kiek 7,8, nu. Konservatorius, tada pridėk koalicijos. Daugink iš pusės. Jo, jo, ir tada gaunasi daugiau nei 10, bet tada pridėk kitus koalicijos. Nu, nu ir kiek gaunas? Nu, kiek? Matematikos tikai mokės, tai tu sudėk, kiek gaunas? Kas yra dabar valdantieji? Mane domina tik tai konservatoriai. Ai, nu, okei, sorry, aš galvojau, tu kalbė apie mūsų valdančiuos. Politika draivina konservatoriai. Kasčiūnas, Šimonytė, Landsbergis. Labai gerai. Ne kažkokia Šimonytė, kuri daro kosmoso tyrimus. Tai kai mes balsavom, pavyzdžiui, dėl vokiečių brigados, tai čia tik Šimonytė ir Kasčiūnas prabalsavo? Sistema. Kodėl tu tiek ilgai galvoji tarp atsakymų? Ne, atsakymas yra ne Šimonytė ir ne Kasčiūnas. Prabalsavo visi seimūnai. Ir iš visų įvairiausių partijų ir opozicijos ir vienareišmiškai. Tai, ar Lenkų partija balsavo? Visi balsavo. Praškai visi vienareišmiškai. Tik dabar ar Lenkų partija balsavo? Jie yra dabar iš viso pozicijoje, bet jie ten daro, bet jo visi balsavo. Atrodo, 3 buvo susilaikę, vienas prieš iš viso, iš visų, kur balsavo. Aš nepamu dabar, aš tiesiog neatsivėrus dabar. Ar žinai, kas yra pilėmai? Ir yra kosmantas. Ne, ne, nekeis temos, grįžtam. Jau tapo į temą apie vokiečius. Apie vokiečius. Vokiečių yra priesai. Gerai, kas tavo vardas? Tu lietuvis? Ivanas. Ivanas, tu lietuvis? Ne.
Iš kur tu? Kai policija pasikvies į apklausą, tada pasakysiu. Nu, nepergyvenk, čia aš policijos nekviesiu, bet aš patikėk, aš jau turiu senai tavo ir IP Tau adresą, ir nereikia tavo kviesti, jie viską, žino, kas aš toks. tai tuo labiau, tai gerai, o iš kur tu? Dėl tau tai rūpi. Man įdomu, Iš tu kažką turi. Maskvos. Normaliai sakyk, mes Maskvoje Discordas užblokuotas, tai... Policija tai pasakys, iš kur aš, kas aš toks. Gerai, kieno Krymas, kaip atsakytum šitą klausimą? Žinau, kad čia mym klausimas, bet kaip tu atsakytum šitą klausimą? Lietuvos pilietis neturi teisės kitos nuomonės turėti šituo klausimu. Turi. Visiškai visi Seimas turi teisę. nusprendė, kad Krymas priklauso Ukrainai ir kitos nuomonės reiškimas gali reikšti nusikaltimą. Kokios formos žemė? Elipsoidas. Kodėl atėjai, pavyzdžiui, čia šnekėti, tada man dar irgi įdomu. Tam, kad skleisčiau savo nuomonę. Kad ką darytum? Neišgirdau tavo Platinčiau mintį. savo informaciją. Ai, nu, misinformacija. Bet tu žinai, kad čia nu nei vieno žmogaus tu Informacija. nepakreipsi, ne, misinformacija, nes tu klydi, prašai dėl visko ir neapgini nei vienos opozicijos kol kas. Bet gerai, tu žinai, kad čia nu mano publikoje tu visiškai niekam nepaskleisi savo žinios, niekas tavim čia nepatikės, nes net tokia publika ir netokie žmonės. Už ką tu balsavai? Už Vaitkų? Tomaševskė. Kodėl ne už Vaitkų? You never leave your wingman. Ai, čia tipo šitaip, okei. Okay. Kokios firmos voice changerį naudoji? Tai pagūglink sužinosi. Kokios firmos man įdomu? Kiek tų metų? Policija tai atsakys. Jo. Gerai, supratau. Ar turi kažkokių argumentų iš tikrųjų? Nori dar kažką šnekėti, nes čia beprasmiškas. Kaip 15 sekundžių Tai laukti sunku po su tavim kiekvieno sakinio. šnekėt, pavyzdžiui, visokias nesąmonės apie gėjus šnekėt, tarkim, kad jie ten trūksta jiem teisų, kažkokių ten pas tave matai, jeigu būtų atviras Discordas, tada būtų galima šnekėt, o taip, tai, nu, ką čia reikia pasiruošt, susirašyt ant platelio, ką šnekėt su tavim. Arba turėti bent kokią rišlią mintį, arba jo nusimanyti bent vienu dalyku, apie kurį šnekėjai. Kas yra ryški mintis, kad gėjams trūksta teisų? Nu, aš nežinau, kodėl tu Kokių apie teisių gėjus trūksta pradėjai gėjams? šnekėti. Nu, aš nežinau, kodėl tu apie gėjus pradėjai Nes tu šnekėti. vakar apie gėjus šnekėjai. Ai, okei. Okay. Nu, pavyzdžiui, gėjai negali tuoktis. Viena teisė, kurios neturi. Kam jiem reikia tuoktis? O kam tau su žmona reikia tuoktis ar su bet kuo kitu? Nes tai yra žmogaus teisė ir mes turėtumėm leisti visiems. Remti šeimas yra tam tikra visuomenės strategija, o remti gėjų šeimas yra ekonomiškai nenaudinga. Tai čia vien iš ekonominės pusės? Kuom ekonomiškai naudinga Be šeimą abejo, tai remti? yra visuomenės strategija. Kuom Šalys, kurios ekonomiškai... yra ekonomiškai neefektyvios, jos išnyksta. Kuom ekonomiškai naudinga remti šeimą? Kaip ta ekonominė nauda Nes pasireiškia? tai yra pats ekonomiškiausias būdas Kaip daugintis. pasireiškia? Pinigais. Tai tiesiog šeima, kodėl tada gėjų šeima negali tiesiog pinigais pasireikšti? Nes tai yra kainuoja labai daug. Kas kainuoja labai daug? Matai, ką aš turiu Kaip omeny, kai aš gėjai sakau... pasidarys vaikų. Tai vat, matai, aš turėjau 7 kartus klausimą užduoti, kodėl aš sakau, kad turi išlaus argumento neturi. Tu net nesugebi minties. Tai aišku, tu kalbi apie vaikus, bet man reikėjo 7 klausimus užduoti, kad tu iki vaikus daitum. Nes tada sekantis argumentas ir tu turėtum žinoti, kurį aš sakysiu. O kaip tada šeimos heteroseksualių porų, kurios neturi vaikų? Ar jos ne šeimos ir jų mes neremiam? Ne, jie vis tiek gali tuoktis. Jie gali būti nevaisingi, bet jie vis tiek gali būti šeima. Tai tas argumentas neveikia, kai tu kalbi apie gėjus, bet tu neturi išlaus argumento apie nieką, nes tu apie nieką nesigalvojęs, seniuk. Lygiai taip pat apie Vaitkų. Atėjai su Niku, gerbiu Vaitkų. Tu gerbi išdaviką, Rusijos propagandos skleidėją, urodą, už kurį niekas Lietuvoje nebalsavo.
labai mažai ten visiškų tokių protiškai atsilikėlių kaip tu, nors tu net nebalsavai. Tai seniuk, tu neturi nieko, tu atėjai čia savo informaciją, sakai, skleis, tu neturi tos informacijos. Manai, man čia yra įdomu... Įrodas yra tik tai Ramanauskas, Tapinas ir panašus veikėjai. Įrodas yra tavo tėvas ir jo. Ir jo. Turi kažką dar pasakyti iš tikro, ar tiesiog tavo... Be abejo, jeigu turi laiko, galima pašnekėti. Ar turi bent vieną tada temą, kurią domėjais ir kažką nusimanai, apie kurią šnekėjau, ar... Tai apie gėjus pradėjai šnekėtų nieko apie tai. Tai pasakyk nors vieną savo talking pointą. Ai, tai pažiūrėk mano video tada ir kai turėsi kažką jo, aš čia... Aš žiūrėjau. Nu tai tada, ar aš kažką neteisingai pasakiau, kažką nori paprieštarauti, argumentuok. O ne, kad aš vardinsiu dabar viską. Kad neužsirašiau, duok nors vieną temą, tą, nu, kurią tai reikia šnekėti apie plokščio žemę ar apie ką. Užsirašysi, tada grįšiu, jeigu neturi kam prieštarauti arba neturi... Tai pasidaryk open tai Discordą. Discordas yra open, bet matau, kad tau nelabai su lietuvių kalba iš vis ir su anglų ir su logika, tai... Viskas baigės. Kam priklauso Kurskas? Rusijai. Tikėjęs, kad prigausi. Blėtinam, ne, kaip su tavim sunku šnekėt. Jo, nesu adekvačių žmogum, nesigvėjame šnekėjęs. Gerai, viskas. Jeigu tu esi valdžios vedėjas, tu turi drivint discussioną. Discussioną tu turi drivint, o ne... Jo, tai aš vat ir mėginu, tau po 20 klausimų reikia užduoti, kad tu bent vieną jį atsakytum, bet aš daug kartų visur rašau, nepritari kažkam, turi klausimų, ar nepritari ir nori prieštarauti, tada ateini, prisijungi ir mes kalbam. O neprisijungia random žmogus, kuris neprisistato, neslepiasi, nes įsivaizduoja, kai čia kažkam įdomu, teisėsaugai, ir tada kliedi tiesiog. Neprieštarauja ne vienam mano argumentui, tiesiog aš turiu jam čia dabar kažką sakyti, tai... Surasi apie ką šnekėti, kur turi argumentų ir kur prieštarauji, prisijungs ir šnekėsim. Toks formatas yra. O ne tiesiog aš turiu random debilą blėt Discord ir jį kalbinti turiu. Man neįdomu tave kalbinti. Jeigu turi argumentų priešingų mano pozicijom, ateini ir mes šnekam. Aš savo pozicijas visas... Tu neturi jokių pozicijų, tu atkartoji naratyvą JAV ir viskas, tavo visas argumentai tau. Pagrįšitą konkretų klausimą. Konkretų argumentų... Kokias tavo pozicijos dėl Izraelio? Kaip tau patinka kiekvieną dieną žudomi žmonės? Man labai patinka, pažudyčiau, žinok, jeigu būčiau. Niekam nepatinka kiekvieną dieną žudomi žmonės. Kokia yra dabar mano pozicija šito klausimo, ar tu bent žinai? Nesu tik pasakai, kad aš atkartoju Amerikos pozicijos. Tai kokia mano žinau, pozicija? Tu pasakai, kad nieko nežinai ir tegul toliau žudo palestiniečius. Va, tavo yra pozicija. Arba bent jau tada užsirašyk iš tikro, kokia mano pozicija yra. Tu iš viso bijai, ką nors apie žydus pasakyt. Jo, aš tas, kuris bijo pasakyti. Taip. Lietuvoje jis įbijo žydų. Matai, ką turiu... Žemaitaitis, tik tai vienas pasakė, bet po to apsinizo. Matai, kai aš sakau, tu nežinai ne vienos mano pozicijos, tu neturi net ką prieštarauti. Kodėl Šimonytė davė 37 milijonus žydams? Nes tavo motina prasigėrus kurva. Matai, aš irgi taip moku. Kodėl tu kartoji Tomašės... Bet aš taip nesakau. Tai aš irgi nesakiau taip apie jį. Net Tomaševskio čia Žemaitaičio. Jeigu tu kuri dalykus apie mane, aš dabar kursiu apie tave. Kodėl tu kiekvieną dieną su tėvu pisėsi šikną? Nu, kodėl taip darai? Tai sakai, gejai blogai yra, tai kodėl taip darai? Su savo tėvu. Suprašiau dar su svetimu, bet su savo pačiu tėvu. Aš iš tikrųjų remiu gejų šituos... Nu, tai turėtum remti, jeigu taip tėvas įremė į tave, tai tu turėtum remti. Aš jos iš tikrųjų remiu. Mes turėtume remti gėjų santokas kitose šalyse, kad jos žlugtų, ekonomiškai žlugtų. Jo, aš pritariu visiškai. Tavo šeima bus pirma. Ir mes perimtume tų žinu, tavo šeima jau yra žlugtų. Valstybių žemės. Visą ties, žinai, tai jau blogai iš karto genui matosi, kad biškai. Pirma pripisat ar ne? Atsiprašau. Pirma pripisat, kai su tėvu pisatės ar ne? Ar blaivus būnat? Klausyko, kodėl jūs tokie konservatyvūs landsberginiai esat nemandagus, gali pasakyti? Nes tu pradėjai kurti nesąmonės apie mano talking pointus ir mano nuomonę apie Izraelį ir mano pozicijas ir aš tavo dabar lygiai to pačiu atsakau. Kaip šauksi, taip atsiliepsiu. Kaip neadekvatas kalbi... Tai žiūrėk, Izraelis šiuo metu yra užpuolęs... Nu, ką užpuolęs Izraelis? Libaną, Gazą, Siriją... O kodėl jie Gazą užpuolė?
ir Iraną. Kodėl jie Gazą užpuolė? Taip, paskaičiuoju, 5 gal šalis. Gerai, apie vieną dabar pašnekam. Nes jie norėjo visus nužudyti. Tiesiog šitaip jo. O ar nereiktų... Ai, jau gerai, kodėl laukia tada išpuolio Hamas? Jeigu jie norėjo žudyti, kam jiems reikėjo? Preteksto laukia, ar... Va, čia tu nežinai, kad jie kažko laukia. Tu nežinai, kad jie kažko laukia. Tu neturi nieko, tu jokios pozicijos turės. Kaip ir tu nieko neturi, tai sakai, kad... Mano pozicijos ir Izraelio ir Palestinos klausimai yra gan aiškiai pasakytos. Ir labai aiškiai pasakyta, kad... Jo, kad palestiniečiai turi būti išvaryti iš Gazos, ar ne? Not even close mano pozicijai. Aš net nežinau, iš kur tu tokį galėjai traukti, bet aš sakau, tu nieko neturi. Tiesiog įsijunk video ir kai turėsi ką paprieštarauti mano konkrečiai pozicijai, tada galėsim pakalbėti. Dabar tiesiog tu nieko neturi, tu net išlaus sakinių nesudėlioji ir tu to labiau nežinai mano pozicijų jokių, tai tiek. Viskas gerai, streamo laikas baigėsi, laikas ir tau baigėsi. Tiesiog tu gal ir jokavai ir ne, kad užsirašinėti reikia, bet aš tau tikrai rekomenduočiau iš tikrųjų užsirašinėti. Mano poziciją užsirašai ir tada gal atėjęs, nereikės 15 man sekundžių laukti, kol tu atsakysi kažkokį sakinį ir bent jau pasiruošk šaltinį kokį, nes čia dabar tiesiog tragedija. Tu neturi teisės turėti tokias užtikrintas nuomonės jokių klausimų, kai tiek nenusimanai jokių klausimų net apie mano pozicijas. Jasne. Ok, Google Translate'as išvertė, gerai. Gerai, viskas, gero vakaro. Gerai, dar 15 sekundžių lauksiu, kol išvers. Tipo, aš norėjau su jo pašnekėti, man actually įdomu visai buvo pašnekėti, aš dar norėjau pasiaiškinti. Bet tipo, kai 15 sekundžių laukiu, kol jam translate'as, ar kas išvers, ar kas, nes čia clearly jis kažkokį softą naudo, aš nežinau, bet... Bet jo, jis nieko nežino, ne vienos mano pozicijos, nežino apie nieką, tai taip, jo, nežinau, sunku. Nu, prisijungė, ges, iš 15 karto, čia man atrodo tas, kur prieš tai buvo irgi, kur nes tą Open Discord šnekėjo, bet jo. Čia toks įdomesnis. Man pradžioje primenė tą tikrą Vatniką, kuris senai kalbėjo, pas irgi buvo labai didelės pauzės tarp klausimo atsakymo, bet ne, čia ne tas liktais buvo, bet nu, ką ten gali žinoti, gal ir tas, bet... Bet jo, nu, aš nežinau, ar čia žmonėms šizofrenija iš tikro kažkokia yra bio, įsivaizduojimų policijų, ten kažkas niekam neįdomus, čia random, tipo, kažkoks kaimietis, kur niekam jis neįdomus, žodžiu. Man patiko, kai jis mėgino paklausti, kieno kurskas, tipo, jis prigaus mane, žinai, ir tada, kai negauna atsakymo, kuris atitiktų jo kažkokiam, ten, nežinau, galvojasi kur tam naratyvui, nu, su tavim neįna, aš nekai, jo, tas temų kaitinėjimas buvo pirmas, tas, kur aš pagalvojau, kad čia tas tikras Vatnikas, kur prieš metus ar kiek šnekėjom, jis irgi šokinėjo žiauriai. Jis tenais prišoko prie kedžio tada, jo, apie kedį jis lygiai taip pat pradėjo klausinėti, kaip dabar apie, ką jis ten, apie kažkurį ten veikė, nežinau, tipo, labai panašus braižas toks buvo, aš galvojau, gal jis, bet nepanašu į jį, tiesiog gal panašus mąstymas. O tai kurskas rusų, ar čia kitaip pasakyti? Aš, nu, rusų, jo, jeigu mes vadovavimės tom taisyklė, nu, bet tiesiog ukrainiečiai kontroliuoja ten, okupavę teritorijas ir panašiai, nu, tipo, bet rusų pagal, nu, teritorijas, pagal sienas pripažintas ir panašiai. Jeigu mes įstatymais vadovaujamės ir, nu, tą įstatymų viršenybės principų, tai yra tik pora atsakymų, nu, tik į porą atsakymų į tos porą klausimų vienodį. Tai, tipo, jeigu kieno Krymas, tai mes nevertinam istoriškai, kaip ten Putinas pasakoja, o pagal paskutinės sutartis pripažintas, Rusija pati pripažino, kad Krymas Ukrainos, bet tada jie sulaužė sutartį. Tai vat mes čia šitoje vietoje renkamės, kai tą klausimą atsakom realiai, kokią mes santvarką norim vadovautis. Kur tiesiog tu turi stipresnį tanką ir nusprendi, kad tavo, ką Rusai daro? Ne, mes norim vadovautis įstatymais ir teisę paremtų, taisyklėm paremtų vakarų pasaulio, kur ne. Yra sutartis ir tai priklauso Ukrainai. Kurskas priklauso Rusijai. Dabar, aišku, karas vyksta ten, nu, gali daryti, bet tas priklausimas nepasikeičia nuo to, kas armija savo įvedė ir okupavo. Bet jo,
Bet čia labai paprastas konceptas, kur va, jiems sunku yra susigaudyti, kai tas sako priklauso, priklauso. Apskritai tie žodžiai sunku susigaudyti jiems, kaip ir tas, va, mes priklausom Europos Sąjungai ir tada maišo, ar mes turim suverenitetą. Pas juos nėra atskirimo nuo tų žodžių, tiesiog jie belenka va, sumalai vieną ir tada va, gali kaip Vaitkaus naratyvas skleisti, kad mes įstodami į sąjungą atsisakome nepriklausomybės, bet tai ne, kas yra nepriklausomybė ir laisvė, tai pasirinkimai, mūsų pasirinkimai yra ir mes toliau galime išeiti, viskas tas jo, bet jie neskiria, tiesiog jie sumala į vieną ir pritempinėja, bet jie, anyway. Man jazmina, baltoji varnelė.